Tai treneri, visų pirma, sveikinimai su pergalė, ar yra buvę kas nors panašaus per jūsų karjerą? Yra buvę tie, kad Kazanėje dirbau, tai vienas žaidėjas taip sakė, kad žaidė jisai Graikijoje ir sakė, vienas rungtynės taurės, ten buvo Karočio taurė, sakė, vienas rungtynės laimėjom 25 taškus, nuvažiavom, pralaimėjom 30. Tai aš vyram sakiau, kad nieko čia nereiškia, kada Alytuje žaidėm, nes mes blogai žaidėm. Tai aš tikėjau, kad gali kažkas panašaus būti, na, čia ketvirtam kelny truputį stebuklingų dalykų buvo, bet tikėjau vyras, tai matyti tas ir padėjo. 9 perimti kamuoliai, 4 blokai šį vakarą, kiek esat patenkintas savo auklėtinių gynybą? Nespėjau aš analizuoti gynybą ir neanalizuoju. Pergalė yra pergalė, jinai, čia yra taurės varžybos, reikia mus skirtumų reikia išlošti. Kur dabar čia kalbėsi apie gynybą arba apie puolimą? Viskas gerai. Beveik visas rungtynes neleido varžovai pabėgti daugiau nei 15 maždaug taškų. Kas nutiko ketvirto kėlinio vidury? Vyrai patys suprato, kad čia ne tik pergalė reikalinga, bet reikalinga kitų skirtumų. Tai buvo tokių, sakau, drąsesnių metimų. Gynyboje gal šiek tiek tokios kaip avantiūros, ne avantiūros, šiek tiek rizikingos gynybos, nebijo ten keistis, mažas su dideliu. Tai manau, kad viskas susidėjo ir tie pataikymai ir šiek tiek kitokia gynyba. Tai ir svarbiausia vyro entuziazmas. Čia jų tiek soliukas, tiek aikšteliai šaunuoliai. Panašu, tas darbas per žiemos šventės atsipirko. Ryt gal duosit laisvadienį auklėtinėm? Duosim. Sekmadienį varžybos, tai duosim pilsėti rytoj. Ketvirtfinalį laukia Klaipėdos Neptūnas. Kiek tai parankus varžovas jums? Negalima nieko sakyti. Jokia čia parankus, neparankus. Reikia negalvoti apie pergalį, reikia galvoti apie gerą pasiruošimą, apie gerą darbą, gerą savijautą. Aš patenkintas, kad mes po to koronos ir tiek laiko nesportavę vyrai pasikėlė ir šiandien nebuvo to tokio, kad iškristų, kaip pirmas varžybos mes žaidėm. Tai galvoju, kad gerai dirba ir fizinio rengimo treneris ir šiaip toks geras suplanuotas darbas, kad reikia atstatyti kondiciją vyrų ir gausis ir geras žaidimas. Tai džiaugiuosi už visą komandą. So coach, first of all, your thoughts about the game? First, we didn't came here to win the game. First time this season I told to players I'm disappointed from them how they step up on the floor. From the first minute was a lot of not focus because after first game 25 points they think that that's over and happened this on the end. How much it was hard to motivate your players after the first game? I think you saw the picture, so I think you answered me on this question. 16 turnovers today, is it because of the lack of the concentration? Yes, for sure. They start to press us. We didn't follow the game plan and happened 16 turnovers. And coach, what happened in the fourth quarter in the last 5 minutes? Because we don't keep the ball, we don't play like we supposed to play and happened this. What do you think about your performance in this year's King Mindaugas Cup? So after this today we didn't do good. So till this game, but that's it.